Visada čia atvažiavau. Can you play? Aš I speak a little bit. Aš kaip visada atvažiuoju su dovanom. Kas man yra manikėlė? Bet aš turiu tik vieną. Kam labiausiai reikia? O dabar išrinkit, arba armonikėlį, arba plokštelę. Bet čia nėra plokštelės, čia yra tik taip. Čia reikia įsigyti patį plokštelį. Tai kas nori plokštelį, kas armonikėlį? Tai čia nėra plokštelės. A turit grotuvą? Yeah.
Jeigu kas pažadės pirkti plokštelę, tai padovanosiu šitą.